Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Varškevičius ir kalbame apie spalio 16 naujienas ir įvykius. Na, šiandien yra antradienis ir šiandieną turėsime naujienų. Naujienos kelios yra išėjusios, tai infliacijos rodikliai Naujoje Zelandijoje ir Kinijoje. Na ir galiu sakyti, kad tiek Naujoje Zelandijoje, tiek Kinijoje infliacijos rodikliai geri, tiesa, Kinijoje viskas pagal prognozę 2,5 procento, o Naujoje Zelandijoje infliacija vis tik tai ūgtelėjo gana ženkliai ir pasiekė net 1,9 procentus metinis rodiklis. Na, reiktų pažymėti, kad nukritęs Naujosios Zelandijos doleris, bei, na, tas pats Kinijos juanis ar Australijos doleris yra gera paspirtis augti staigiau infliacijai ir suprantama, kad, na, tai ir vyksta. Na, o 11.30 mes turėsime pirmą šiandieną svarbesnę naujieną, kai Jungtinėje karalystėje bus paskelbtas nedarbo lygis ir vidutinis darbo užmokestis. Tiesa, nedarbo lygis turėtų išlikti žemame 4 procentų lygmenyje, o vidutinis darbo užmokestis iš esmės turėtų, bent jau tas augimas, turėtų stipriai nepasikeisti. Eurozona paskelbs savo verslo lūkesčių rodiklį pagal nepatikslintą prekybos balansą. Na, o jeigu žiūrėti jau po pietinę prekybos sesiją, tai JAV bus 16.15 paskelbti pramonės gamybos augimo rodikliai. Na ir jeigu žiūrėti toliau, tai faktiškai daugiau naujienų mes svarbesnių ir nebesulauksime. Grįžtant prie grafiko ir turbūt daugelis pastebėjote, kad euras vakar gana neblogai atšoko, vėl grįžo prie 1.16 ribos, tiesa, kol kas ta 1.16 kaina vis dar neįkandama ir šiandieną matome savotišką atšokimą. Na, tam, kad turbūt pajudėtų kažkiek iš tų ribų tarp 1.16 ir 1.15.40, reiktų kažkokios svarbesnės ir, sakykime, įdomesnės naujienos tiek į eurui ar tiek Jungtinėm Amerikos valstijom, na, o kol kas, kol jos nėra, mes matome savotišką fletą ir kaina, kaip sakoma, niekur ypatingai toli nesugeba nujudėti. USDJBI, techninis, sakyčiau, šiandieną vyksta atšokimas, kadangi kaina vakar pasiekė 111.70 ir panašu, kad atšokimas iki 112.00 yra daugiau techninis, tiesa, indeksai vakar nenustojo kristi ir krito dar kažkiek. Šiandieną matome kainą vėl grįžta prie vakarykščio aukštumų. Na ir jeigu iš tiesų mes šiandieną mes sulauksime to, kaip sakoma, akcijų augimo, tai greičiausiai ir USDJPY kilusios aukščiau ir turbūt netgi gali pasiekti 112.60. Priešingų atveju kaina vėl gali grįžti prie 111.70. Svaras vakar uždarė gepą. Na, taip jau yra įprasta, kad tiek GBP USD, tiek euras doleris, tiek USD CHF ir USD JPY gepus uždarinėja maždaug 70% atveju iš 100. Ir tai, kad tai įvyko, stebėtis turbūt nereikėjo. Tie, kas matė, kad susidarė savotiškai didelis gepas, galima buvo iš karto drąsiai pirkti. Na, o naujienų, kaip matome, šiandieną bus, tačiau jis bus ekonominės. Politinių naujienų mes sulauksime rytoj, kai, na, bus taip vadinamas breksitos summitas ir bus, na, deramasi būtent dėl breksito jau tiesiogiai tarp Jungtinės karalystės ir Europos Sąjungos. Šį savaitę viena paskutinių, kada mes galim tikėtis dar, kaip sakoma, terminų laiku pasiekti susitarimo tarp Jungtinės karalystės ir Europos Sąjungos dėl Brexito. Ir jei tas susitarimas, na, įvyktų, aš manyčiau, mes pamatytume tikrai labai stiprų šaliuką ir galbūt net 1.33 nebūtų ta kaina, ties kuria galėtų sustoti svaro kaina, greičiausiai pasiektume net ir 1.36, o galbūt net ir dar aukščiau kilsteltų svaro vertė. Tiesa, tikėtis, kad iš karto mes galime ūgtelti iki 1.43, turbūt labai nereikėtų, nors realybėj kelių savaičių ar mėnesių bėgė ta kaina irgi būtų visai realiai, vis tik tai investuotojai labiau pasitikėtų svaro valiutą ir daug labiau ją pirktų. USD CHF vakar kažkiek pakrito, tačiau, kaip matome, šiandieną vėlgi koreguojasi doleris ir koreguojasi į daugumą valiutų. Tiesa, svaras nėra ta valiuta, nes svaras mes laukiam visi naujienų iš Brexito sutarimo ryte ir suprantama, kad dabar pardavinėti svarą nėra pats geriausias momentas.
OUSDTHF vis tik tai po savotiškos korekcijos, manyčiau, galėtų visai nesunkiai atsitiesti ir grįžti prie 1.00. Na, jeigu žiūrėti pagal Fibonacci, tai galima aiškiai pasakyti, kad korekcija yra iki 23 Fibo lygio ir tai yra, sakykime, sveika, normali korekcija. Todėl atšokimas iki 0,9950 irgi yra, sakyčiau, visiškai normalus, bent jau žiūrint techniškai. USD Kanados doleris pakrito labiau, na ir nieko nuostabaus, kadangi čia pasipriešinimo yra linija, ties ta kaina jau kelias dienas, darbo dienas turiu omeny, jau kaina atsimušinėja tą pasipriešinimo zoną. Ir tai, kad na, galim pasiekti vėl 1300, tikriausiai buvo ne kažkokia tai, na, ne naujiena. Na, o tai, kad kaina gali dar pakristi žemiau iki 129, manau, irgi viskas yra logiška. Svarbu, kad naftos kainos, kurios, na, labai nežymiai vakar pakrito, išsilaikytų panašiam kainos lygiai ties 71 arba nežemiau 70 dolerių už barelį. Australijos doleris nors vakar ir ūktelėjo, galim sakyti, pasiekė savotišką pasipriešinimo zoną ir šiandieną krenta, tą patį daro ir Naujosios Zelandijos doleris. Tiesa, čia savotiško pasipriešinimo mes, na, iki jo dar trūko, jeigu taip žiūrėt, apie 190-200 pipsų. Ir tai, kad krenta Naujosios Zelandijos doleris jo nepasiekęs, netgi po paskelbtų gana gerų naujienų, sakyčiau, rodo, kad dolerio pirkėjai veikiausiai grįžta į rinką ir natūralu, kad tas kritimas su gerom JAV naujienom gali prasitęsti. Auksas vakar ūktelėjo dar labiau negu prieš kelias dienas ir buvo pasiekęs vienu metu net 1,233. Tiesa, kaina ten neišsilaikė ir dabar kaip prekiausia auksas ties 1226 kaina. Ar galėtų auksas augti toliau? Taip galėtų, tačiau tam yra viena sąlyga. Indeksai turėtų kristi žemyn, jeigu jie nekrenta, o koreguojasi viršų, aukso pirkėjų skaičius drastiškai sumažėtų ir vėl auksas grįžtų prie 1200 ribo. Euras GBP. Pilnai galbūt vakar gepo nepavyko uždaryti, tačiau manau, kad šiandieną tas įvyks. Na ir, kaip minėjau, bent jau valiutų rinkoje gepus uždarinėja labai dažnai, daugumą atveju, ir tai, kad na, tai vyksta dabar, tikrai stebėtis nereikia. Na, o šiandieną svarą gali pirkti ne tik dėl to, kad na, bus tam tikros ekonominės naujienos, bet tikintis su viltim, kad ryt gaubelė pavyks išspręsti svarbiausią Brexito klausimą, tai yra Airijos ir Šiaurės Airijos sieną, sienos klausimą, jos kontrolę ir tokiu būdu galbūt netgi susiderėti dėl visų Brexito sąlygų. Euras jena vakar nežymiai pakrito, na čia turbūt tas nežymus pakritimas daugiau sąlygotas euro silpnumu, tačiau jeigu žiūrėti bendrai, DAX'as vakar parodė gana neblogą augimo rodiklį, ūktelėjo gana stipriai į viršų ir jeigu ta kreivė bent jau na, ūktels dar kažkiek, tai mes galim pamatyti ir euro jenos augimą, kuris, na, manyčiau, gali pasiekti ne tik 130-50, bet ir galbūt netgi 131 ribą. Kriptovaliutos vakar išpiešė labai įdomų spyglį, na ir galiu pasakyti, tas spyglis tikrai neatspindė kažkokį tai stipraus pirkimo. Tas pirkimas buvo ne tiek pirkimas, kiek USDT valiutos, kriptovaliutos, kurie na, prilyginama doleriui, didelių iškeitimų į bitkoinus, ko pasiekoje bitkoino kaina stipriai ir ūktelė, pasirodžius skandam, kad na, tokios kripto biržos kaip Bitfinexas, kad uždarys savo prekybą artimiausių metų, na ir kadangi ten didžioji dalis sandorių būtent vyksta su ta USDT valiuta, tai jinai buvo tiesiog, galima sakyti, išparduota dėl savotiškos panikos, na ir aišku, tie gandai yra gandais, tačiau to pasekoje bitkoinas ūktelėjo savo kainoje, tuo pačiu pakeldamas vertę visų likusių kriptovaliutų. Tiesa, po išpardavimo likusių kriptovaliutų kaina ir vertė sumažėjo ir, sakyčiau, tai, kad na, šiandieną kažkiek
Gali ūgtelti, taip, gali ūgtelti, tačiau bendra tendencija kol kas labai nesikeičia. Na ir netgi pasakysiu tai, kad techniškai žiūrint dieniniam grafike netgi nebuvo pramušta ta pasipriešinimo linija, buvo, kaip sakoma, tas klaidingas pramušimas, bandymas, o kaina dienos pabaigoje vis tik grįžo už ribų, kas gali vykti ir šiandieną. Todėl, na, pirkti reiktų atsargiai. O, na, pardavinėti, aišku, irgi, tai jau kad niekada nežinom, kada gali bitkoinas sujudėti ir stipriai, na, kelių tūkstančių dolerių vertės tiek į vieną, tiek į kitą pusę. Na, o pabaigai dar noriu visus pakviesti trečiadienį 18.30 į seminarą Vilniaus ofise, kurį vesiu aš pats apie prekiautojo kelią. Na, būtent papasakosiu, kaip yra tampama prekiautojai, kokius reikia praeiti etapus, ką rekomenduoja žymus prekiautojai, kurie jau yra užsidirbę savo vardą, taip pat kažkiek pasidalinsiu savo patirtim. Todėl visus, kurie, na, bent kažkiek siejate ateitį su prekyba ar norėtumėte tapti tais taip vadinamais prekybininkais, treideriais ar prekiautojais, tai visus kviečiu ir tikiuosi, kad rytojus pasimatysime. Kągi, iki.